Pratimai skirti žandiniam, žiediniam ir krūminiams raumenims aktyvinti. Pirmasis pavadinimų kablys – su pirštu užkabinti savo žandą ir tempti išorę, tačiau įtempti raumenis ir neleisti, priešinti šitam veiksmui. Viena pusė ir po to kita. Antrasis pratimas. Išgerti nedidelį kiekį gurkšnelių vandens ir įstumdyti į vieną žandą, po viršutinę lūpą, į kitą žandą, po apatinę lūpą. Tokioj padėti stengtis išbūti apie 5 sekundės. Trečiasis pratimas pavadinimu žuvytė – įtraukti abu skruostus, palaikyti apie 5 sekundės ir atpalaiduoti. Ketvirtasis pratimas – sukąsti krūminius dantis, lūpos pravertos, o su liežuviu staigiai atitraukinėti nuo gomurio taip, kad pasigirstų lygtais arklio jojimas. Penktasis pratimas pavadinimu spageti virvė. Jums reikės tokios virvelės su svorio apačioj. Virvelės galą su liežuviu prispausti prie gomurio, o su lūpomis lyg spageti makaroną sutraukti visą į burną. Pratimas skirtas aktyvinti kramtomosius raumenis. Jums reikės tokių nedidelių trumpų šiaudelių, 2, kiekvieną iš jų uždėti vienoj ir kitoj pusėje ant kramtomųjų raumenų ir stengtis abiem pusėm vienodai juos kąsti. Septintas pratimas. Reikės sukąsti krūminius dantis, lūpos pravertos, su liežuviu skleisti tokį garsą, ceksėti lyg arklio jojimas, tuomet susikaupusias seiles susiurbti ir nuryti. Tai atrodytų taip.